Šią naktį į Lietuvą atvyko pirmasis autobusas su vaikais iš Ukrainos, 43 atvykę nelydimi vaikai, bei kelios mamos su savo vaikais buvo priimti ir apgyvendinti. O kas apskritai laukia vaikų, kurie ir atvyko iš Ukrainos į Lietuvą, mes dabar ir pasidomėsime. Kolegė Reda Gilytė papasakos daugiau. Tai Reda, kas šiai akimirkai žinoma apie tolesnį vaikų likimą? Labadiena visiems žiūrovams ir tau, Simona. Na, apie tai, kaip dabar jaučiasi vaikai, ką jie turėjo pergyventi, su jais visai neseniai kalbėjo vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos vadovė. Tai dabar kaip tik ponios Ilmos ir klausiu, kaip jautėsi vaikai. Kelionė ilga, vaikai iš karo, kokios jų emocijos atvykus į Lietuvą? Taip, vakar atvyko į Lietuvą 43 vaikai su lydinčiais asmenimis, kelios mamos su vaikais, tai vaikai iš pradžių atrodė įsigandę, tikrai įvairaus skirtingų amžiaus, nuo 3-4 metų iki 17 amžiaus, tikrai skirtingas atrodė pavargę, išsigandę, kai kurie vaikai priejo, sako, vazmini minena rūkį. Tai rusiškai kai kurie kreipėsi, prašė paimti, iš karto aišku pasirūpinom, savanoriai padalino žaisliukus, pakvietėm pavakarieniauti, tai tikrai pavakarieniavus, nurimus, pasikalbėjome, kelionė buvo ilga, buvo įtempta, ačiū kolegoms Lenkijoje, kurie palydėjo, ačiū policijos pareigūnams, kurie palydėjo Lietuvoje, tad vaikai šiuo metu ilsisi, jie yra saugiai ir ačiū visiems, kurie prisidėjo prie šios operacijos. Dabar koks tolimesnis šių vaikų likimas? Ar jie visą laiką bus toje vietoje, kurioje yra dabar? Ar jiems bus ieškoma ir kaip bus ieškoma globėjų? Svarbu pasakyti, kad kelios grupės vaikų kol kas atvyksta į Lietuvą. Vieni vaikai atvyksta, kurie yra lydimi artimųjų arba giminaičių, arba atvyksta pas artimus arba giminaičius emociniais ryšiais pažįstamus žmonės. Tai tas skaičius kol kas yra nedidelis, šiai dienai yra 15 vaikų šiai minutį, bet jisai nuolat kinta ir mes juos registruojame ir kalbame su vaikais. Kita grupė vaikų, kuriuos planuojame operacijas ir žinom, kad dar atvyks vaikų, tai yra atvykstančių iš globos namų Ukrainoje. Tai reiškia, vaikai gyveno tam tikrą laiką, jau užmezgė, yra tam tikrus santykius, yra broliai seseris, atvyksta su lydinčiais asmenim, auklėtojus iš globos namų, tad mes neišskirsime vaikų ir sieksime apgyvendinti kartu, kad kaip labiau išlaikyti panašią aplinką ir kad vaikai galėtų remtis vienas į kitus, broliai ir seseris galėtų remtis vienas į kitų, kartu palaikyti ir kad vaikam nebūtų išskiriamumo. Ir trečia grupė, kurie atvyks ir laukiam atvykstančių, tai yra vaikai, kurie bus netekę savo artimųjų Ukrainoje, arba jie turi artimuosius, bet dėl mobilizacijos jie turi, tėvai lieka ir jie pasitraukė, ir tie vaikai neturės artimųjų, tai mes tikrai kreipsimės į globėjus. Ir dabar mūsų visos teisių linijos užlūžė ir daug ir konsultacijų ir klausimų apie tai, bet tikrai skaičius globėjų norinčių auga ir mes kreipsimės tada į globėjus ir prašysime priimti vaikus į jų šeimas. Kontaktus turime, vaikus registruosime ir pagal gyvenamąją vietą susisieksime su žmonėmis, kurie jau išreiškia norą priimti vaikus į šeimas. Aš girdėjau, kad su vaikais dirbs ir psichologai, bet dar turbūt yra vienas labai svarbus barjeras, tai yra kalba. Kaip va šitą bando atspręsti tą psichologą, ar visi kalba, tarkim, rusiškai, galbūt reikia ukrainiečių psichologų, o gal nereikia. Vat kaip, ką darysite toliau, koks tų vaikučių toliau, kaip jie čia bus Lietuvoje, kas su jais kalbės, kas juos mokys pagaliau? Kalba yra išties labai svarbu ir kol kas vakar pavyko pasikalbėti rusiškai, vaikai tikrai kalbėjo, kai kas kalbėjo angliškai, tai šiandieną lankosi mūsų mobilios komandos kolegos, tai psichologų komandos tikrai yra dėliojamos ir kalbėjom ir buvo pristatytos sveikatos apsaugos ministerijos galimybės, tai tikrai ieškosime galimybių pasinaudoti, o mokykla, sveikata, tai yra pirmenybė vaikų ir tik sutvarkė, kaip greičiau dokumentus priskyrė globėją, laikina globėją, tikrai registruos į mokyklas ir bus vaikai, eisi mokyklas taip kaip Lietuvos vaikai. Tą momentą, kol jie bus Lietuvoje. Mes dar grįžkime prie globėjų. Jūs sakėt, kad tikrai sulaukėt nemažai skambučių, kurie nori paimti vaikus. Kad ką jie turi žinoti, ką jie, na, žmogus, tarkim, dabar tikrai šeima, turinti gerą būstą ir norinti priimti gal ir net kelis vaikus, kaip jūs sakėt, broliai sesės, ką jie turėtų padaryti? Ar turi kažką skubėti dabar atlikti? Ar vis tik jūs siūlytumėt labiau palaukti ir, na, neskubėti kol kas?
Labai svarbu visų pirma, aš kviečiu pasikalbėti savo šeimose ir įvertinti tikrai galimybę, ar galite priimti, ar jūsų vaikai yra pasiruošę. Reikia suprasti, kad atvyks vaikai iš karo ir tikrai gali reikėti jiem įvairios pagalbos. Tai svarbu pasikalbėti, susitarti, jeigu jūs priimėt bendrą sprendimą, kad galite priimti, kreiptis į vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos teritorinį skyrių. Kaip pavyzdys, jeigu jūs gyvenate Šiauliuose arba jūs gyvenate Klaipėdoje arba Kretingoje, pagal gyvenamąją vietą kreipiatės į mūsų teritorinį skyrių, pateikėte prašymą, pateikėte savo vaikų vyresnių kaip 16 metų arba kitų asmenų sutikimą, kad sutinka priimti ir aišku pateikėte patvirtinimą, kad nesergate ligomis, kurios trukdytų pasirūpinti priimamais vaikais. Ar mes tikrai sutvarkysime dokumentus, informuosime globos centrą, susisieks su jumis, apsilankys, pasikalbės ir tada jau lauksime vaikų ir informuosime, kur galite juos pasiimti. Ko, sakykit, vaikai atvykę, ko jie labiausiai pageidavo, norėjo? Ar jie sakė, kad nori kažkokių namų, ar jie sakė, kad, nu, kad tiesiog ko jie norėjo, kokie gal išklausėt jų kažkokių norų, prašymų, nes amžius, sakėt, labai yra įvairus, nuo visai mažiukų iki 17-mečių. Tai vaikai buvo visai skirtingi, vaikų buvo skirtingi norų. Viena mergaitė paklausė, kur galiu gauti valgyti, noriu, esu išalkusi. Kita klausė, kur aš miegosiu, parodykit, kur miegosiu. Vyresni paaugliai nebuvo, kai sakė, aš dar nenoriu valgyti, noriu pasižiūrėti, kur aš miegosiu. Kiti tiesiog dalinosi įvykiais, gal tokie 10-11 metų jie tikrai turėjo tam tikros patirties karo, dalinosi, kaip keliavo, kaip važiavo, kad bombarduoja, kad vyksta karas, negali lankyti mokyklos, kai kurie tikrai buvo įsibauginiai ir matėsi, kad yra išsigandę, klausė, kiek mes laiko būsime, kiek gyvensime, kad aš galėsiu grįžti namus. Tad klausimai vaikų yra įvairūs ir tikrai matėsi, kad vaikai yra išsigandę, svarbiausia pavargę, nes kelionė truko daugiau kaip 2 paras. Ir baigiant mūsų pokalbį, kiek dar vaikų tikėtina pasieks Lietuvą, ar jau yra galbūt netgi kažkoks autobusas jau pakelyje su vaikais į Lietuvą? Žinokit, labai sunku prognozuoti, nes jau nuo praėjusio savaitgalio laukiam vaikų atvykstančių, ta situacija nuolat keičiasi. Nenorėčiau prognozuoti, bet tikrai, kad bendradarbiavimą su savivaldybės, nes savivaldybės rūpinasi ir rūpinsis apgyvendinių, priėmimų paslaugomis. Dar norėčiau pasakyti, kad globėjai, kurie priims, kad jie neliks vieni, kad tikrai bus teikiamos paslaugos ir jiem priimtiem vaikam, kad kiekvienoje savivaldybėje veikia globos centras, kuris turi ir socialinio, ir psichologus, kurie tikrai palydės, pasitars, nes ta turbūt patirtis gali būti nauja ir jinai, nu kiek ir nepaprasta, tai tikrai neliksite vieni, o kiek vaikų atvyks, kiek atvyks, tiek priimsime, lauksime ir tikrai esame tviri priimti ir turbūt Lietuva ir Lietuvo žmonės tą solidarumą tikrai rodo ir demonstruoja, tai ačiū visiems. Ačiū Jums už pokalbį, ir kaip girdėjai Simona, iš tiesų vaikai čia yra saugus, turbūt šiuo atveju dabar tai, kas vyksta Ukrainoje, čia tikrai Lietuva daro viską, kad šie vaikai, pasikartosiu dar kartą, kad jaustos tikrai saugus pas mus. Grįžtame į studiją. Ačiū tau, kolegė Reda Gilytė, apie iš Ukrainos į Lietuvą atvykusius vaikus.